Tai obuolius skinat? Na taip, laikas jaugi. O jūs nesat girdėjusi, kad moteriškiams šiukštu negalima lipti į medį obuolių skinti? Čia dabar? Negalima, nes obelis nustos vaisius vesti ir apskritai nudžius. Pasakos. Man tik sakydavo, kad obuolių negalima raškyti po saulės laidos, nes likusiai ant šakų sukirmys. O kurį medį sekantį skinsit? Kokį dar sekantį? Kitą. O tu man nepadėsi? Vaikštai čia nieko nedirbi. Ai, kad aš šiandien nepasiruošus dirbti. O kada sekantis galiu sakyti? Šuo sekantis šeimininką, senelis sekantis pasaką. Ims, sugraužk. Obolį, geriau įsiminsi. Ačiū. O koks čia obolys? Ai, nežinau aš tų tikslių pavadinimų. O ar tu žinai, kokių obolių būdavo lietuvių soduose? Prisimenu, mano prosenelė visada prašydavo parnešti saldūninių. Taip, taip, saldūninių būdavo, saldinių, rūgštinių, miltingų, akmeninių ir netgi lėktinių. A, lėktiniai tai tie, kur patys nukritę. Taip. Pamenu, anksčiau kaime suverdavom obolių skilteles ant siūlo ir močiutė pakabindavo virš pečiaus džiūti. Mes irgi taip darydavom, tik ne virš pečiaus, bet virš krosnės džiovindavom. Supratau, lietuviai pečiaus neturi. Neturi. Tik krosnį. O ar tu žinai, kad oboliauti reiškia ne tik obolius raškyti? Mažojoje Lietuvoje, kai jaunikaitis mergindavosi, meilindavosi merginai, sakydavo oboliauja. Iš čia turbūt ir tas posakis apie išdidžią panelę. Su tatai nepaoboliausi. Lietuvių liaudės pasakose karalaitė meta obolį į bajoraičių būrį, kuris sugaus, už to jį tekės. O žinot, kad būdavo ir arklio oboliai? Tai arklių mėšlas, natūrali trąša. Sakydavo senais laikais, eik, ką šik ant arklio obolių pririnksi. Aš tau apie vestuves, apie meilę, o tu? Ir koks kašikas, krepšys arba pintinė? Na, čia lietuvių posakiai. Kaip sakoma, iš dainos gi žodžių neišmesi.